Naktį iš sausio 12 į sausio 13 buvau prie televizijos bokšto. Budėjimas koks? Eini ratu su daugeliu žmonių, daug pažįstamų ratu ir negali sakyti, kad lauki prieš antpulį, bet buvom perspėti, kad ruošiasi užimti televizijos bokštą. Tai bevaikštant susitinki pažįstamų nuotaiką tokia dvejopa. Viena, lyg tai būtų kokia šventė pakili, visi draugiški, broliški, atneša sumuštinių arbatą, vaišina, iš kitos pusės toks ore tiesiog tvyrojo įtampa. Daugumas rankose laikė nedidelius imtuvėlius, daug taip pat atsivežė buvo ant automobilių, pasidėjo mažus televizorius, šileliai lietuviški. Ir vis žiūrėjom televizijos programų, stebėjom, nes per radiją ir per televiziją pranešdavo, jeigu kur pavojus. Jau nebe vakaras, naktis, lietus lyja. Bevaikštant išbėga žmogus iš bokšto vidaus pro duris ir per megafoną pradeda sakyti, kad atvažiuoja tankai, būt pasiruošusiam. Na, sustojam grandinę, apie susikimbam rankom, taip prie pat bokšto, dar praeina kiek laiko, pradeda bėgti žmonės iš aplinkinių namų, žmonių daugiai. Iš pradžių buvom kai kur ten 2-3 eilės tik tai žmonių. Tuo tarpu per 15 gal minučių, iki kol pasirodė tie tankų kolona šarvuočių, pribėgo žmonių, kad gal koks 10 eilių toje vietoje, kur aš stovėjau. Išgirdom atvažiu tankų ir šarvuotos technikos tokį gaudimą, paskui pasirodė tokie dūmai, pagalvojom, kad leidžia dujas, kad neapsinuodyti. Nusirišom šalikus, kažkas pasakė, reikia šalikus suvilgyti vandenį, o buvo prilyta, buvo balos, tai juos suvilgėm ir užsidėjom ant nosės, kad o štai tokie lyg ir filtrai. Pradėjo šaudyti, apačioje pasigirdo automatų serijos. Stovėjom, susikibę rankom, nesitraukėm, kaip buvo tankų, kurie atsistojo priešais bokštą, iškėlė vamzdį taip kaip į bokštą ir šovė. Šovė ne iš tikro sviedinio, tai yra, nebuvo to sviedinio, tik tai garsas didelis. Tačiau nuo to garso pradėjo pirėti stiklai ir bestovint, žiūrint, šaukiam fašistai. Gėda, Lietuva, laisvė ir tokius patriotinius šūkius. Staiga pajutau, kad dešiniai pusėje mano rankos niekas nelaiko. Pasuku į dešinę, visai netoli manęs žmonių važiuoja į mane tankas. Jau žmonės atsitraukė, padarė praėjimą ir tankas važiuoja, o aš pasižiūrėjau iš pirmo momentu. Savisaugos instinktą šoku atgal link bokšto, bet po to žiūriu, kad yra vyrų, kurie stovi priešais tanką, kurie stumia tanką. Ir tada ir aš atsistojau irgi priešais tanką, įsirėmiau rankomis į tanką, bet kadangi nesu per drąsiausias žmogus ir atsargus ir jau nebe tokio piemeniško amžiaus, tad atsistojau per patį tanko vidurį, priekį. Kur toli nuo vikšrų ir saugus, sakau, įsikipsiu ir bandom sustabdyti tanką. Bet jis kaip važiuoja, jis taip važiuoja. Darai vieną žingsnį atgal, kitą, trečią ir po kažkurio žingsnio supranti, kad čia, na, ne tie tankai, jie nesustos. Tai sutraiškis ir reiktų trauktis. Besitraukiant į šoną, nuo tanko pajutau, na, praradau sąmonę, manau, kad paslydau, arba jis iššovė kažkas ir pargriuvau ir tankas užvažiavo ant kojų. Užvažiavo ir sustojo. Aš buvau paskutinis, ant kurio užvažiavo tankas.